Galbūt nešvankiai kolektyvo akimis ir nebus tai teisinga, bet kad nebūtų, kad apgauna televizijos laidas, aš pasakysiu, užbėgdamas įvykiams už akių. Man atrodo, kad jie išleis video, kuriame yra nupjaunamas dviratis ir dviratininkas nustumiamas į upę. Kažką mes esam paskleidę jau dabar šiuo metu, atskleisim jau po poros dienų gal, arba rytoj. Ryt po ryt, čia grinai tomis. Svarbu ne balandžio 1. Mūsų toks tikslas yra. Bet čia kažkas įvyko jau. O dabar viskas nuo pradžių. Atvažiuoja gražiausia Red Bull Vinksė. Išlipa iš mašinos. Duod Red Bull ir sako mums. Kviečiam jūs tapti Red Bull tandeminių reporteriais. Ir mes galvojam, kaip mums prisistatyti, kad mes būsim reporteriai, ką mes galėtumėm padaryti. Šiaip pats renginys vyksta ant Baltų tilto. Reikia, kad būtų kažkas prie vandens. Eina kuriris, arba ne, važiuoja kuriris su dviračiu prie vandens ir... Žiūrėk, kuriris ne. Baltais tilts. Bum, mes. Užsimaskuojam veidus. Aš atvažiuoju su tandeminiu dviračiu, pastatau ir prirakinu spyną. Tu esi šlapusi vagiščius. Ir tu ateini nupjauni, pavogi dviratį, važiuoji, nu tipo jau nori pabėgti nuo manęs, ne? Ir į upę. Įkrent į upę, ne? Įsimano. Ne. Šaltai yra. Ne, čia yra idėja, žinok. Nu, bet jeigu kas nors tokį keltų internetą, čia viral būt. Tai manau, pradedam nuo svarbiausias. Mums reiks susirasti tą dvigubą tandeminį dviratį. Aš nežinau, nes matys pasaulyje tokį. Aš irgi, aš tik per filmus matys, tai nežinau, Lietuvoje gali pirkti. Einam į skelbimus, pažiūrėsim. Kažkokį nebrangų, nes nu jis skęs. O, laba diena. Ne, Deivi, tu čia. Tu čia dabar sėsi, tu čia. Išgal nesibran, išgal ir tik laikyti. Palauk. Tu iš karto važiuoji? Jo. Tai nuo burdurnio važiuoju. Tu vairauk. O, Ai. tai viskas. Ai. Gerai, ačiū Jums labai. Laikykitės. Bliam, čia man didžiaus ir... O kaip sustot? Padangą tik gali, nereik prisipūsti, ne? Reikia tada pūsti. O kaina laiko čia, ne? Jo. Čia brangus skaitas variantas. Kelintų metų. O šarnyrai keisti yra turbūt. Taip. O babina nauja? Purkštukų nematau. Biškai reikės numest kainą, reikės numest. O kas važinėjai čia, senu? Aš. Nu, bažnyčia iki bažnyčio. Rida nedidelė. Skendės nėra irgi. Bet bus. Kas baisiausia, kad bus. Mums čia grinai, žinokit, nuskandinsimės tą dviratį iš karto. A nepyksit, jeigu jau upėj plauks toks. Kokią tą kainą sakėt? 140. Jau 10 nulygom. Kažkodėl. 130 į skerstamės. Taip gera kaina, nu. Nu gerai, 135. 100 kem. Nu da, 100 kem į skertam. O, 100 kem. O tai gal tu norės važiuoti tam vandenį? Nu, aš dabar biškį sergu, žinok. Tai vis gerai. Man tai netrakt, neužkrystų žuvų. Sustarp, žinai, kainą, nes aš biškį pridirbo, tą nesąmonę. Geras, pervesk 100 manam jau. Žiauriai gerai. Gerai. Nu, fantastik. Dabar jau tad tikrai 100 O kem. turit benzepjūklį, nes mes perpjūt norėsim. Kaip mano, tai tu perpjūt su bulgarki? Jo, Laisvai? Su to diskiniu. Vėl aptinta ten. Nieko įspūdingo nėra. Nes mes tokių nesąmonį pridarysim. Tas dviratis, žinokit, bus populiariausias dviratis Lietuvoje. Iki pastelšiai, žinok, pasileidom dabar. Eik, tu savo. Aš gyven. Aš galiu taip apsikabinti. A, mini? Jo. Keista. Nežinau, kažką įdomi. Aš nejaut, kad tu eisi. Eik tu manęs neliestam dabar, aš O, nežinau. telefon pasidėjau, taip, žinok, reikės pasiimti. Tuok didžiaus autobus, įdėti tuok dviratuk. Dabar kojelis reikėtų. Jo. Lekam dabar į Vilnių. Iškart. Šiaip kas blogai, aš galvoju, kad mes čia tik ant video paprikolinsim. Negalvoju, nedyką varysim. Aš biš negertai, žinok. Sakau, aš nebenoriu. Reikia įsivaizduoti, kaip atrodo vagis, nes kažkoks toks labai neišsiskiriantis, toks pilkas, rudas, purvinas toks. Gal ne su džinsais, iš tikrųjų. O toks reikia purvinas toks. Nu, aš manau, kad toks turėtum būti labiau. Jo, šiaip treniginis reikia. Vo. Spydo. Ant negali būti toks, ant turi būti toks slaptesnis. Nu, aš tu tokiam gali būti. Na gerai. Tas. XXL. Tiesiau. Keista. Čia yra mergaitiškas kelnis. Bet netinka, ne? Va. Bet tink prie treniginį. Ne, tu nedarink dabar rubelį. Gerai, aš jau turiu nenormalų kiekį drabužių. Per daug. Turiu tokį. Turiu tokiam striukytį. Turiu. Ta visai iš vis noriu mums parsivežti. Nu ir kelnes ir megztinį vieną. Nu tai toks vyriškis, ne? Tai nėra skirtum, kas papač, koks megztinis bus. Rūkti savo. Moncler. Mylu. Super drai, čia gerai. Man džinsų reikia, žodžiu. Va, tokis. Tau džins, kur turi namus. Šitą. Bet su kelniam kas yra.
XXL, nevadinam navakėlis. Bet, nustiks turbūt, žinau. A čia da bus hidrokostiums to pačiu. Net netilpsi. Kokį paslaptą aš noriu atskleisti? Kad tas kelnis yra moteriškas. Nu, XXL. Come on. Man nesvarbu. Iš papras žmogus. Gerai, pasiruošiam? Jo. Nes dabar bus fantastikom, pamatys, bet... Ne, nu, per gražiai. Per gražiai. Nu, tas paltas, per gražus. Per gražus. 25 eurų. 25 eurų? Ne, ne. Bet jeigu aš užsikrau. Ne, nežinau, tas kelnis Nebetinka. nebetinka, jo, ne. Aš nežinau, ko ant keliam daryti. Nu, kažkas jau toik. Labai šiltus, kaip džiazu kažkodėl. Džiazu vibes. Džiazu vibes toks. Keista. O mano, da. Vis tiek da vien bat. Gera. Ja, nu Vis dar nesakau, kad tu esi kelnių žmogus, bet gera. Čia Vasilis. Aš manau, net nereikia. Nu. A jau galim patvirtinti, ar ne? Kol kas dabar patvirtinam, bet daug stikis kelnis pažiūrėti. Nu, gerai, žiūrėkit. Bet tu kažkaip kaip apsirenk kudėsnis, atrodo. Okay. Ir aukštesnis kažkoks. Bliam, papras viruks normalus. Aš manau, kad do to ieškom. Kaip, gerai atrodo ant manęs? Ačiū labai. Nes tiesiog, kad pirkčiau, ne? Čia yra keistas džinsas atrodo. Kaip kit žmogus, aš net pažįstu. Toks va maišas yra. Kiek, spėkit, kiek pinigėlį? Komentaras rašykit, kiek pinigėlį išleidom. Parašėt? 100 eurai. Viršūnį. Čia brangiausias mūsų apsipirkimas. Čia nežinau, krupalį iš tiek pinigų apsipirks. 6 eurų būtumėm nuo 2 maišų gavę. Gražių rūbų. Žinai, ką reiškia? Kai daug pinigų išleid, turi paeit video jau. Ir pasubscribinti, kad žmonės turi, nes nuskaudai. Mums irgi tiek leidžiam pinigų, jeigu jūs nepasubscribinat, nu tai irgi. Žinai, ką aš pasakysiu sanim? 80 000 subscriberių. Išvažiuojame į Euroviziją. Su Lemenėm į Euroviziją. Norit tokį video? Tai subscribe. Išeis bangers. Mums reikia pasimėginti, nupjauti spyną vadinamąją. Bet čia jo nuomonė. Aš manau, kad jauni viskas. Na, aš pažiūrėk tokį dalyką, ne? Šmaniai per didelis daiktas. Yeah. Ir kiekvieną kartą reikia paspausti. Raktą nėra. O dviratį nori. Aš toks ateinu, ne? Jo. O, kaip paimti? O, nervina, ne? Jo. Bet ar aš turiu įtempti? Ne, jo, aš mačiau, kai jau dabar žiūrėk lėkti gražiai. Gal įtempt geriausiai. Bet aš tada negaliu su vien ranką. Daryk dalykus, žinai. Vagis eisgi. Paik aš ranką nuspjaus dabavą. Nu, pažiūram. Aš tebijau. Nori tu pirms pamėginti, tad pažiūrėsim, gerai. Bet biškai. Bet tai akijų reikia. Aš įtempu. Taip? Nu, dabar man čia šaus. Tai gerai. Nu, davai. Vis, įmi dviratį. Dėdi tą, družbą. Kur družbą dėdi? Kur dėtų družbą? Družbą, nežinau, važiuoju į upę. O dviratį? Per daug ir dalykų. Tai ko jums čia kažkaip per apsaugai? Ne, nu nieks neatvaros, tikiuosi. Atvarau aš toks, nupjaunu, čiūšt, įsidedu kuprinį toks ir varau. Aš manau, Nereikia žiauriai skubėti. kuprinę dėti reikia, nes įsidės kuprinį, nu, didelį tikimybę, kad kuprinė bus ten. Ten palik ir ten padės, taip ant kameros nesimatys ten, iš toliau filmuojant, kad tu palikai tą družbą. Va, gėžirbu. Padok. Padedu Įmi družbą, dviratį. čiūšt paėm dviratį ir Jo, ir į vandenį. įsivažiuoja. Žinau, krita. Lygiai to pačiu laiku būnam jo vieta. Gerą. Va, jūsų dviračio apsaug, žinai, aš pasakysiu. Šūdinė vieta. Na liūdnė, kad tie palengva. Keista, kad tu nupjovai, nes aš turėjau ves laik raktį. Tu būtum paprašy būčiau atrakėjantis. Man žadintuvus dabar sako kelkis. Esam make-up studijoje ir čia mums turi pakeisti visiškai neatpažįstam žmonės. Visų pirma, aš čia pradėjau keistis, o tu nežinau dar. Nu, man biški ten daugiau yra drabužiukų, man ten sunkiau bus pasikeisti.
Ne, kažką. Su Giedriam. Su Giedriam. Sugėdė. Čia yra negėdris. Hidraulinis kostiumas. Čia yra visas hidro kostiums. Čia dar reikia užtraukti. Jei pasiruošęs, kad nesušaltų žmogus, tai jūs dėl jų nepergyvenkit. Jūs sakysit, o, jūs sušalas Deividas. Nu, niekas nesakys taip, aišku, bet viskas yra paruošta. Aišku, dabar karšta jau. Kas ir dabar karštis ir didelis, nes tas kostiumas turi tau po lediniu vandeniu padaryti, kad tu šiltai jaustumės. Jo. Kur ten -10, ne? Na gal ne -10, nes tada. Nu, žodžiu, šalta. Jo. Dabar kas čia yra? Karšta. Su to kostium 2x karšta. O, eik, bet kas sunkiai judėti ir, žinok, man su to kostium. Tai neišplauksi jau, nikas. Gali būt, kad aš įdognu. Aš daug nepamačiau tau plaukus. Reikėtų tavo akinių, da. Nusifotkinti su bratkiu. Mane tranks va ištep irgi. Panagis, ne, juodas yra, bet, nu, nebuvau prieš tai, tikrai, prisijau. Garbė žodis. Buvau nusiplojus. Važiuojam dabar dviratį pasiimti. Mes tokie varysim dviratį pasiimti. Ne, persiriksim jau. Sutibisė, dėsim tokie. Jeigu pamatys vakar, aš pasiimsiu man šiandien. Aš taik vaibę turiu šiandien. Čia ir prirakins, ne, dviratis. Jo. Aš bum, Jo. nujamu, padėt kažkudį diskinį pjūklą ant žemės. Jo. Kas čia autostradijum, aš nesuprantu. Čia atkabinu, tada paskutinį tą čia tada nusileidėms. Jo, nusileidi. Nusileidžiu Aš pamatau, kad kažkas vyksta į blogą. Žinokit, užrašykite tą tandeminis, nes aš taip tiesiai nesu važiavęs dar. Wow. Geriausias dalykas. Kas išrado vienviečius dviračius? Davai! Davai! Jaučiu, kad jau pasidarysiu video. Vyč pavargom. Bet dabar mes pasirepetuosim ir ką darysim Liepos 25. Važiuosim. Važiuosim per liniją su viskais barjerais ir mes pasiimsim pirmą vietą. Jo. Nežinau, kaip ten tas vietas skirs, bet mes gausim pirmą. Tai mums belieka tik tais pasidaryti čia daug visokių papuošimų, pasidėti čia dalykų, kad atrodytų ne tik galingai, bet labai gražiai. Ir jeigu norite jūs, kviečiam mus registruoti į redbull.lt. Pasvirasis brūkšnelis tandeminis, pasiregistruoti dviese, pasidaryti dviratį ir galbūt nugalėti mus, kas mažai tikėtina. Ir aišku, nepamirškit pasubscribinti, 80 000 subscriberių proga mes išleidžiam bangerį. Ne, jau buvo bangeris, dabar bus bangeris. Jo. Tai dabar paspaudžiam, palaikinam, pakomentuojam ir stiksim jau prie Balto tilto dabar. Gražus laikai. Ne, nekiš pagalių rats. Jau žinok, iki šau. Kas yra su heiterės kišinėtas pagalis rats. Einam dabar tikrinti vandens gylio ir tuo pačiu pažiūrėti, ar... Na, niek ten nepamatys iš tikrųjų. Atseit, kad metalų nebūtų kažkokių didelių, man galva persėdu plėšti per pusę. Aš jau čia nerakin dabar. Ne, nepavoks gal anksčiau kažkas. Būtų juokinga biškinga. Kažkas pavog ir įkrenta į vandenį. Ir nieks nenafilmuojam. Jo, toks. Ai, daug gylis žinojus. Nu, turi. Kad duoju telefoną. Kad neįkrest. O. Nedasiu. Gerai, į daugiau negu tik. Gera. Jo. Nelietėm negu. Nu, bet ko Bet žinojau, kad nėra jokių problemų. Jokių Viską neišsiaiškinau. Jokių meitų. Parodyk tą pažiūrėk, bišpa. Gerai, ir giliau negu iki čia. Tu neįmanom dviračiaus ištraukti, kaip aš pasakysiu. Konturėm iškart gelbėjom priemonį. Reikia iškart pradaryti, man atrodo. Iškart žinom numerį, kokį skambinti. Rūpineš ir gilios yra sąlygas. Palankis yra nemirti, Jo. nepalankis dviratį išgelbėti. Tau užduotis yra įkrenti dviračiai ir neįsiskiri. Laikai, va čia dar. Tu vandenį va taip būinda. Kol ištraukti kažkai. Šiaip jo, reikia bandyti nepaleisti bembiškį. Na tai žiūrėk, dabar Bulgarikį. Aš turiu kuprinę. Jo, bet kur tu nupjovęs? Žinai kas, jeigu čia dviratis bus, čia nupjauni, tai čia pasidėk tiesiog kažką, kad
Kaip dviratį būsim, nesmatys kol dabar Volgarikį. Veiksim susikti nuvažiausi. Bet aš kuprien ir tai, man kuprien palikti ir... Paliko prie, ne, reikalingas dalykas. Gerai, aš čia pum, paėm ir... Kur? Na. Bet aš nežinau, ar aš tuo metu minu jaučiu? Jo, mink jo. Gerai. Galim nuotraukas įmės. Galim nusifotografuoti. Mes matėm per muzikinį kaukį. Čia su Vaitiekūnu maišat gal mane. Gerai, bus jaučiu pasidariau. Čia turbūt būsit mane su O! O, kokia mergytė! O! Liuks! Bet turi vaikų. Ir vienas šitą. Tai nežinau, koks gilis, aš tada man kas gerai. Aš greičiausiai galvas neprasiskelsiu, bet dviratis gali būti, kad... Viso gero. Ei, po dviratį filmuojam. Ar ne? Ar vagia Jo. jau? O, jūs taip irgi drąsiai. Padėk dviratį. Biški, esu purvinas veidas, rankos, bet drabužiai ir nauji, ką tik nupirkti iš padėvėtų parduotuvės rūbų. Naujausia. Reikia biški padulkinti juos, pasitėpti. Ne, tai gulgis. Palauk, pažiūrėjom. Vo. Bet minimalė. O jo, nes ir... Gerai, tu niek nedara. Bet tą į batų prisibėriau tiesiog. Nes labiau išsitepęs. Nu, čia reikia eiti šalia, kuo greičiau. Kaip gerai važiuoti su dviračiu man. Oho. O. Čia reikia prisekti, nes aš pavargau biškį jau. Nu tikiuosi, kad nieks nepavogs čia. Turiu spyną užtat. O. Nu prasieisiu jau. Pasivaikščioti. Kur važiuoji? Ar paskambins policija? Paskambins policijai dabar. Dar pavogti dviratį? Nu, išsimanėm. Aš tokį blackout, atrodo, patyriau. Toks važiuoju, ten nupjauti kažkaip gan lengvai pavyks, tai labai greit nupjauju ten iš antrą kartą, bet greit, tas garsas žiauriai didelis, kaip pjauju, atrodo, kad medį pjauju. Ir tada jau važiuoju, tu jau žiūri parbėginės ir iškiai nespėjai ateiti. Nu, nes kai vakar žiūrėjom, tai žiauriai daug laiko, kol tu nupjauni. Bet šiandien jau pasirepetavęs jau... Išmokau gerai, jo. Tada tu parbėgi, aš toks, ta prasme, negaliu suprasti, kad tu įkrisi vandenį, toks, tiesiog jau tada blackouts, nežinau, toks, ir jau tam vandenį tada. Ta dviratį laikau, kiek įmanom, srovė žiauriai didelė, tai jeigu nebūtų, kas ištrauktų mane, būčiau nuskendęs. Tai dabar įdomu, kaip nufilmavo iš šono. Turėjom 3 filmuotojus iš skirtingų kampų, plus pačiam Red Bull'o video Laura, kur pristato renginį, ten už nugaros turėtų matytis. Sodintis draugą ant balkiuko, nu čia kaip jau jums išeis, reikės jūsų išradingumo. Šiaip norėčiau paklausti dabar, tai vien klausim, o kodėl mes dabar einam? Vėl prie upės, ką mes veiksim dabar? Ne viskas pavyko pagal planą, kaip norėjom. Kaip taip gavos, kad tas dviratis pasiliko gyventi. O kaip mums pasilikai, tu laikėjai rankoj? Aš laikiau rankoj. Aha. Ir tada sakau, Nedi, greičiau trauk mane lauk. Nes aš nebeišlaikau. Ką tu tuo metu darei?
paskambinau policijai. Kažkokį dar vaidybinį filmą toliau darai. Prie manęs prieis senuks ir sako, trauk, nesušal. Sakau, ne, policijai pirmą. Tada pažiūrėsim, kas. Ir aš laikiau kokį 30 sekundžių dar. Ir išslydo tada jau viskas. Ir dar toliau tu nebandėjai man ištraukti. Tai pasikvietėm biškį pagalbas, nes mes patys jau nebesam pajėgus tam. Atvažiavo iš Kauno mums padėti surasti tą dviratį. Aišku, mes dabar gal per anksti džiaugiamės, nes upė tai ką daro, įneš toli. Tai gali būti, kad Toms ir parplauks į Kauną atgal. Nuvažiuosiu su dviračiu. Pabiškai atleidinėsi. Prižiūrė. Kas čia gyvybinė priklauso nuo to. Su šitą pasileisiu, žinai, Aha. Vilnių paleisi. Aha. Aš palei ant dugno nueisiu. A, mes matysim. Jo, ir ten, žinai, biškai paeiti. Ok, gerai. Tai čia gyvybė priklauso. Čia ir gyvybės laids. Po kiek laiko jau ieškoti jūs? O, tai čia greitai. A, greitai ieškoti. Greitai ieškoti. Reduktorius yra prisuktas, atsuk ventilę. Ventilė? Bet čia daug yra. Ne, tai vienas tuščias, netuščias, o kitas. Ai, va, aha. Tau davė ventilę atsukti. Jau atsukti? Jo. Gerai. Kitas. Kitas? Išleido pusę oro žmogui. Gerai, atsuku. Tu Biškį prasileidau galvą. Kas matęs? Mačiau gyvą. Atrodo, kad paskutinis plaukas. Laikyk? Paleist? Laikau. Sak, laikyk, paleid. Laikau. Nieko nėra. Yra! Eik, tas manęs tikėjau! Ir atlik nesak dar. O, filmą dar. Eik, tu savo. Su dviračiu parvažiavom. Eik, savo dabar reikės jau traukti, jau čia. Tai dabar. Opa! Sveikas, sugrįžęs, bičiuli. Ko tu žulių parsinešiai? Veškanan iš čia, kad nematyčiau. Einu atgal prisiekti, Aha. kur buvau. Šiaip mes neturim kur dėti dviratį, tai parašykite komentaras, kas nori tik dviratį ir mes įsiūsim. Jo, bet turi dalyvauti Red Bull tandeminėse, jeigu norit. Jo, atvažiuokite tandeminės, Liepos 25 dieną, užsiregistruokit ir pamatysit ekskliuzyvinį dviratį. Mes su to dviračiu dalyvausim irgi gal, nežinau. Ai, tai nepadovanosim dalyvauti žmonėms. Žodžiu, arba dalyvausim, arba dovanosim. Svarbu atvarykit, pakomentuokit po video, pasubscribinkit, palaikinkit, hype. Vyra! Aš jau buvau pasilgęs to dviračių, galvoju, kad jau nebepamatys niekad ir tik tai Tom pagalba pavyko tą dviratį atgauti. Jo, tai jeigu jums irgi prireiks paslaugų, Ne tik dviratį, bele ką norit. ką nori, ką dar? Žmogų. Ką dažniausiai ieško žmonės? Viską, ką pametė. Jo, Žiedą jeigu ir meilę vestuvinį. pamesit, savigarbę, pas Tomą kreipkis. Tai yra Tomo puslapis, pamestų daiktų po vandeniu paieška. Čia yra Facebook'e grupė, prisijunkit, parašykit Tomui, yra ir numeris, ir visa informacija reikiama yra šitoj grupiai, tai susieksit su Tomu. Neriš, vari, kaip sakant, gali važinėti. Daugiau į vandenį nebevažiuosi, jau Ne, tikrai. nevažiuokit. Čia pamėginti ar važiuoja dar tas dviratis. O, Kaip naujas? kažku, per aukštus, per... Da geriau, ar ne? Važiuoja. Ne, nu. Bum, jau. Važiuoja, jūs puikiai. Arba atvažiuosit į tandeminės, arba pamatysit, kad jau skelbimas yra. Vertė kilų, nu ekskliuzyvinį. Ir kad neskendės. Jo, visiškai. Rida nedidelė, skendės nėra, dalis naujos. Tepalas ką tik pakeist. Kaip ir tikėjomės, biški žmonės įtarė, kad čia mes galėtumėm. Mes galvojom, susiradom make-up artistą, kur pakeis veidus ir galvojom viskas, mes visus prenkinsim. Ai, tai jų sudėjimas yra. Sudėjimas dabar mūsų ir Jo, blogas. reikės svorį numest biški, kitą kartą darant. Tai... Ir šiaip toks prieš įkeliant buvo pagrindinis dalykas.
Patys matom, kad tą bulgarkę padedam. Tiesiog, kad nenorėjom kristi tą bulgarkę, nes, sakyt, ten žiauriai brangiai kainuoja jinai. Ir tak, matos, kad padedam tą bulgarkę, toks, nu, netikroviškai. Bet tada pagalvom, kad paliekam tą bulgarkį, neiškirpam, nes bus daug komentarų. Kas pasiteisina? Žiauriai daug komentarų dėl bulgarkės. Ir šiaip, kam nusisdom tą video toks, nu, iš trečią kartą pastebėjau, kad ten ir kažkas, sako, gal nieks nežiūrės tik akiliai. Mes, kai žinom, tai mums, žinai, taip atrodo. Nuo pirmos sekundės tiesiog visi apie tą patį. Aš su to dviračiu važiuosiu. Ai, šiaip, galiu tu važiuoti, nors varom kartą. Nu, davai. Kur nori sėsti. Ai, man čia reikia. Ačiū, kad žiūrėt, iki kitų kartų. Iki kitų kartų. Viens geriausių outro.